Vilniaus Antakalnio rajono gyventojai skundžiasi, kad jų kieme rūšiuojamų atliekų konteineriai nuolat perpildyti. Retokai tikrai būna čia ypatingai plastmasinių šitų dirbinių, dar maisto tai nieko, o čia aplink, guli ir retokai. Būna perpildytas, jau neusidaro, ten būna šalia primėsavų, tai vis tiek sumeta žmonės. Miesto savivaldybė teisinasi, kad jie negali priversti nei atliekų vežėjų, nei jas samdančių pakuočių tvarkytojų tinkamai prižiūrėti atliekų aikštelių. Savivaldybė iš tikrųjų, na, būdama šiaip už viską atsakinga, kas vyksta mieste šitoje vietoje, na, neturi jokių svertų priversti nei pakuočių organizacijas, nei jų samdomus vežėjus tinkamai tvarkytis tiek su infrastruktūra, tai yra tos pastatyti pakankamų tankių konteinerius, juos tinkamai prižiūrėti ir galiausiai aptarnauti. Įmonės, atsakingos už rūšiuojamų atliekų išvežimą ir rūšiavimą, atkerta, kad savivaldybės pačios neskuba skelbti viešųjų konkursų dėl rūšiuojamų atliekų tvarkymo. Šiandieną įmonės surenkančios atliekas iš esmės neturi problemų, jeigu jos yra pasiryžusios ir nori dalyvauti savivaldybių skelbiamuose konkursuose, tokių atliekų surinkėjams parinkti. Tenka tik apgailestauti, kad didžioji dauguma savivaldybių per paskutinius 8 metus taip ir nesugebėjo inicijuoti tokių konkursų skelbimo. Regioninių atliekų tvarkymo centrų asociacija sako, kad atliekos laiku nesutvarkomos ir todėl, kad vienas rūšiuojamų atliekų konteineris mikrorajone tenka kartais ir tūkstančiai gyventojų. Dabar įrengiant aikštelės daugiabučius. Tai irgi neskaičiavo, kiek to aikštelėje aptarnaus namų. Ar jinai pakankamas aikštelių skaičius. Gyventojai nesutiko statyti tų aikštelių. Aišku, taip atsitinka, kad vienose teritorijose viena aikštelė tenka 200 būtų, o kitur 1000 būtų. Aišku, išvežimo dažnai skiriasi, sistemos netolygumas padaro neekonomišką patį paslaugos tiekimą. Ir aišku, tai čia gali filosofuoti kiek nori, bet turi būti proceso šeimininkas. Už rūšiuojamų atliekų tvarkymą yra atsakingos pakuočių tvarkymo organizacijos. Tačiau Vilniaus vicemeras skaičiuoja, kad savivaldybė praėjusiais metais pakuočių atliekų konteinerių priežiūrai išleido beveik 400 tūkstančių eurų. Galim suprasti verslą, kad jis siekia kuo didesnio pelno, kuo mažesniais kaštais ir sąnaudom. Tai jeigu jiems dabartinė sistema leidžia, na, sakykime taip, atvažiuoti vieną kartą į mėnesį ir ištuštinti stiklo konteinerį, nors aplink tą stiklo konteinerį 3 savaitės guli krūva primestų ir netelpančių stiklo pakuočių, tai natūralu, kad jis tai ir darys. Seime svarstomas pakuočių ir pakuočių atliekų įstatymo pakeitimo projektas, kuris įpareigotų pačias savivaldybes parinkti pakuočių atliekų tvarkytojus. Reporteris Justinas Velička, Vilnius.